Jeigu norite tinkamai pasiruošti Magnebė 60 km bėgimui Danske Bank Vilniaus maratone, siūlau išmėginti specialiuosius bėgimo pratimus. Pirmas pratimas – bėgimas aukštai keliant kelius. Atliekant šitą pratimą, būtina rankas laikyti 90 laipsnių kampu, įtempti pilvo presą ir stengtis kelius kelti tolygiai. Ir atsispirti taip, lyg kad atsispirtumėt nuo pirštų galų. Antras pratimas, kurį galėčiau pavadinti nemėgstamų pratimų visų mano klientų, tai yra rankų iškėlimas ir žygiavimas paskui jas. Šio pratimo esmė yra laikyti rankas visuomet iškėlus priešai save, nei aukščiau, nei žemiau, ir su iškvėpimu stengtis pėdos pirštų galais pasiekti savo delną. Priešinga koja, priešinga ranka. Trečias pratimas, aš jį vadinu atgaiva po antrojo pratimo, tai sirtakis. Jeigu kas nežino šito šokio, reikia tiesiog ištiesti rankas taip va ir mėginti judinti dubenį. Kuomet atliekame šį pratimą, mes skatiname, laviname dubens paslankumą ir visa yra esmė nenukristi. Ir dabar tą patį pratimą reikia daryti į kitą pusę. Ketvirtas pratimas yra mano mylimiausias. Galėčiau įvardinti ir vyrams, ir moterims jo pavadinimą. Tai būtų arba stirna, arba elnės. Šį pratimą profesionalų sportininkai įvardyja kaip daugiašalius. Ir norint iš tikrųjų gerinti bėgimo techniką, daugiašaliai yra būtini kiekvieno bėgiko treniruotėje. Ir pagrindinis dalykas yra tas, kad reikia stengtis kuo taisyklingiau atlikti daugiašalį ir nepamiršti dirbti rankomis ir atsispirti taip, kad nusileistų minkštai ant pėdos. Penktasis pratimas, aš jį vadinu bitute pilkoji. Įsivaizduojate, kaip atliekamas šis šokis, tiesiog jums reikia laikyti rankas 90 laipsnių kampu ir daryti mažiukus šuoliukus, atsispiriant priekinę pėdos dalimi. Ir pagrindinis visų šių pratimų tikslas yra kvėpuoti ir nestresuoti.